Paplūdimio tinklininkai Arnas Rumševičius ir Lukas Každailis iškovojo vieną įsimintiniausių pergalių karjeroje. Pajėgiausia Lietuvos tinklinio pora Šveicarijoje palaužė net penktą vietą Rio de Žaneiro olimpinėse žaidynėse užėmusius kubiečius Diasą Nivaldą ir Serchijų Gonzalesą. Rumševičius ir Každailis pirmą setą pralaimėjo 13-21, bet vėliau perėmė iniciatyvą. Antroje partijoje lietuviai buvo stipresni 22-20, o trečioje 15-9. Kubiečiai planetos reitinge užima 21 vietą, lietuviai 61. Rumševičius ir Každailis tiesiausių kelių žengė į trijų žvaigždžių serijos turnyro aštuntfinalį.